Pirmiausiai pasiėmėm vieną sruogą, nuo kurios būtent ir pradėsim pinti drakoniuką. Ja pasiskirstom į 3 dalis, lyg pintume paprastą kasą ir 2 pirštais laikom kasą, 3 pirštus pro apačią ir lygiai tą patį pasidarom ir kitoj pusėje. Čia bus mūsų pasiruošimas tokio kaip bazė. Dabar čia bus vienas iš svarbiausių video momentų, kaip mes būtent atskiriam tus plaukus. Galite atskirti, kaip jums patogu, čia tiesiog yra mano rekomendacijos, kaip aš išmokau darytis pradžioj. Man sruogas patogiausia laikyti tarp 1 ir 2 piršto, 3 ir 4 ir 2 ir 3. Šitą nuotrauką galite nusiskrinčiuotinti, pasižiūrėti, kad gautųsi, nes lygiai tas pats principas bus ir su kita ranka. Dabar mes su laisva ranka paimam sruogą, tą sruogą, su kuria dirbam, ją šiek tiek paleidžiam ir vėl su kita ranka prilaikom, jog būtent atskirti visus plaukus, jog po to gale nesigautų balaganas, nes jeigu nepadarom šito būtent judesio, neatskiriam visų plaukų nuo likusios kasos, dažnai susivelia galai ir gaunas labai didelis balaganas. Ir dabar principas yra toks pat, kaip pinam paprastą kasą. Tiesiog perimam plaukus ir perinam į kitą ranką, dabar kita ranka laiko visus plaukus ir su dešinė ranka dabar būtent dirbsim toliau. Video šiek tiek pagreitinau, nes procesas yra lygiai tas pats abiejose rankose ir tiesiog susipinam va tokią kasą, tokiu pat principu ir galiausiai dapinam kasytę ir turim tokį vat labai gražų, tvarkingą drakoniuką.